naujas vlogas. Iš tikrųjų, aš nežinau, kaip taip galusi, bet visas šitas vlogas bus apie maistą. Na ir bus atsakymų jūsų klausimą. Nežinau, kaip taip gavosi, realiai. Labai daug maisto. Gal dėl to, kad aš mėgstu pavalgyti? Labai. Nežinau. Malonau žiūrėjimo. Atrodo, ką mes nešamės į darbą. Šitie trys indėliai yra vadimo. Jautina, kalakutas, jautina. Šitie du indėliai yra mano. Jautina ir kalakutas. Daržovai jau iš tikrųjų nebespėjau pasipjaustyti, nes jau turim išvažiuoti į darbą. Tad liksim be daržovai, arba parduotuvę nupirksiu, nes šalia dirbam, tai pasipjaustus. Ir tai yra saldžios bulvės. Tai štai tokį maistą nešamą parduotuvę. Tai yra į darbą. Kągi Nastė daro darbe? Šią savaitę atvažiavo nauja siunta. Tai kiekvieną maišiuką reikia pravalyti. Kiekvienam maišiukui reikia priklijuoti lipdukas su aprašymu. Kiekvienam maišiukui reikia kainos. O dar lipdukai, kadangi pasikeitė pavadinimas parduotuvės, tai lipdukus reikia ištaisyti. Tai žodžiu, darbo šią savaitę žiauriai daug. Tai... Va, ką aš darau? Žiūrėkit. Žinot, iš tikrųjų, jeigu dirbčiau ne sau ir man tektų daryti tokį darbą, sakyčiau, no. Tikrai ne. Gal kažkiek padirbčiau, bet paskui sakyčiau, tikrai ne. Kai dirbi sau, tai reikia dirbti daug daugiau. Realiai, reikia daryti absoliučiai visus darbus. Nuo grindų plovimo nežinau iki kokių darbų. Absoliučiai viską. Tad savo verslas tikrai nėra lengvas dalykas. Visiškai. Bet nori būti laisvas, dirbk. Daug dirbk. Ne, iš tikrųjų. Jo, užnisa toksai darbas. Nu, bet nieko. Reikia. Visiems gerai bus. Dar liko kelios dėžės su pankeikais. Tris, man atrodo, keturios dėžės dar liko išvalyti, priklijuoti lipdukus, viską sustatyti. Dar keli produktai nauji atvažiavo, tai reikia išversti sudėti. Ir tada galėsiu ramiai toliau dirbti su merginom, nes laukia programų merginos. Dabar pusryčiams ir vakarienį valgysiu greičiausiai tokius oblinukus. Kol kas labai labai patinka ir noriu juos pastoviai valgyti, labai saldu ir skanu. Čia yra tie sausainukai, kur kėliau receptą, kurį reikia plakti baltymus. Jeigu nematėt vlogę, tai galite užeiti mano Facebook puslapį ir ten pamatyti. Puslapis Anastasija Zizas, jeigu kas nežino arba neprisimena. O ant viršaus, kaip matėt, graikiškas jogurtas sumaišytas su pusė porcijos proteinų. Tai labai skanu, tikrai. Dabar jums parodysiu, ką mes gavom dovanų su Vadimu iš jo vieno kliento, kuris dirba Bivit, man atrodo, si firmoje, ir jie prekiauja vaisiais, šviežiais vaisiais iš Ispanijos. Ir jis jau ne pirmą kartą mums daro tokią dovaną, labai mielai jas supakuoja pas. Labai pozityvus žmogus, visada šypsosi, ačiū jam. Tai va, šį kartą įdėjo mums alyvogių, sakė, kad jie marinuoja patys šitas alyvogės. Iš tikrųjų, apie alyvogės pastoviai pamirštu, tai yra vienas iš geresnių riebalų šaltinių, tai laikantis dietos, net ne dietos, o tiesiog jeigu jūs sveikai maitinatės, tai alyvogės tikrai galit vartoti, valgyti, įtraukti į savo mitybą, tikrai galima, netgi sakyčiau būtina. Čia yra šitos
žalios ir jodos. Geras. Bus labai faina išbandyti. Citrina. Man dabar kaip sergančiai, tai labai, labai, labai pravers citrina. Žiūrėkit, su šakeliam, kaip faina. Kokia forma įdomi. Apvali citrina. Ir apelsinai. Čia man atrodo apelsinai. Ar mandarinai, net nežinau iš tikrųjų. Labai fainai, kad jie kvepia. Ir tie lapeliai. Bet sakykit, fainą tokią dovaną gal. Tai vat, ką galima padovanoti sportininkams? Labai gera idėja iš tikrųjų. Toks vat, krepšelis su vaisiais. Super. Ačiū dar kartelį. Valgysim, o dabar kaip tik eisiu atsigersiu arbatą su citrina. So let me be and I'll set you Tai dabar gaminsiu vafliukus, pamatysiu dabar kaip iškeps, o čia kaip matėt yra avižos, 50 gramų avižų, jau iš akės dedu spanguliu, tai maždaug čia kažkur 20 gramų. Šiek tiek įdėjau migdolų riešutų, ten jau supjaustyti būna pardavime maksimui. Dar šiek tiek kakavos ir vieną skupą proteino. Proteinas pas mane čia yra šokoladas su apelsinu. Ir dabar kepsim. Kitame vloge. Я уеду жить в Лондон. Štai tokie gavosi vafliukai. Jeigu kažkam jie yra sausi, tai galit pagardinti graikiškų jogurtų. Pavyzdžiui, man su arbata bus geriau. Ir atsakymai į jūsų klausimus. Čia iš tikrųjų yra koks 10 dublis. Man nepatinka šviesa. Taip aš atrodau per šviesi. Taip jeigu aš padarau, taip aš atrodau kažkokia kitokia. Dublis numeris 20. Atsakymai į jūsų klausimus. Mergina paklausė. Dublis 30. Atsakymai į jūsų klausimus. Mergina paklausė, jeigu jinai turi šiokių tokių problemų su keliais, ar galima atlikti tokius pratimus kaip pritupimai ir įtupstai. Sakau, iš savo patirties turiu irgi šiek tiek problemų su keliais, nėra ten kažkokios lygos ar panašiai, tiesiog kažkada buvau susitrenkusi vieną kelią ir man jį periodiškai skauda. Ypač jeigu aš dirbu su dideliais svoriais. Tai atsakymas netgi būtų toks, kad galima atlikti pratimus, bet jeigu tu jauti diskomfortą, jauti, kad tau pradeda skaudėti, tai tada nebedaryk šito pratimo. Ar galima dirbti su svoriais, daryti šitos pratimus? Vėlgi, jeigu su, sakykime, štangyte 10 kg tu darai ir viskas yra gerai, tau neskauda keliu, bet jeigu padedi 15 kg ir jau jauti, kad tau skauda, tai nedaryk su 15, daryk su 10. Tai, žodžiu, iki tol, kol neskauda, tu tikrai gali daryti. Kitas klausimas buvo dėl kiaušinio. Mergina rašė Facebook'e komentarą. Klausė, kiek galima valgyti kiaušinių, nes labai labai jinai juos mėgsta. Dėl kiaušinių, tai jūs galit valgyti jų kiek norit. Tik tai vienas dalykas. Ar jeigu jūs prisižiūrit, esat paskaičiavę, kiek jums reikia suvalgyti baltymų ir riebalų per dieną, tai žiūrėkit, kad trinių kiekis, tai yra riebalų kiekis, kuris yra triniuose, kad jis neviršytų jūsų dienos normos. Ir kitas dalykas, dažnai būna, kad žmonėm pasireiškia berimas nuo kiaušinių. Jeigu daug valgo kiaušinių, tai tada pradeda berti veidą arba nugarą, kaip kam. Tai vėlgi, žiūrėkit, kad nebūtų tokių dalykų. Jeigu jų nėra, jeigu neviršėt riebalų normos, tai viskas yra tvarkoje. Gerai atrodysit, gera bus savijauta. Nu, bet be abejo, reikėtų valgyti, vartoti skirtingą baltymą. Ne tik pastovų kiaušinius valgyti, bet ir žuvį, jautieną, vištieną, pieno produktus ir panašiai. Tai štai tokie būtų atsakymai jūsų klausimus. Nepamirškit užduoti man naujus įdomius klausimus, kad aš su jumis pasidalinčiau savo žiniom ir savo patarimais. Ačiū, kad žiūrėjote. Man šis vlogas iš tikrųjų labai keistas, kad ten yra tiek daug maisto, bet labai tikiuos, kad jums tai patiko. Ir jeigu jums patiko, spauskit like.
Ir rašykit savo komentarus. Ačiū už palaikymą. Iki.